Labas vakaras, kalba Vilnius Jeep Arena ir BetSafe LKL krepšinis sostinės rytas susitinka su Panevėžio Lietkabeliu. Jis galės žaisti. Bet kaip matome, jau pirmajame kelnie jis pakeltas nuo suolo. Maldūnas greitoje atakoje po perimto kamuolio. Du taškai, lieka nepakitęs. 6-5. Finalesas iki galo, du taškai nuo lentos. Yra lygoje pagal pelnamus taškus per rungtynes. Daugiau nei 16, Bičkauskis. Mato, kad galima veržtis ir į žaidimą Vilniaus ryto komandoje. Lipkevičius. Du taškai ir pražanga. Pasinaudojo Giedriaus Žibėno nurodymas. Tik dabar žaidimas iki galo. Buvo ima kamuolį puolime. 2+1. Jis taškais neužpuola šeimininkai. Lipkevičius į kraštą Marijui Valinskui. 3 taškai. Štai taip, antrąjį kėlinį. Lipkevičius prieš Barnisą staptelėjo. Bičkauskis palei galinę liniją klaidos iš penktą. Puikiai pastebėjo jis Ivaną Puvą. Hodas. Leckas, Kicingas, Girdžiūnas laisvas, prie jos bėjo prišokti Paulius Valinskas, bet klaipėdiečių tai jau savikoja pataikė kamuolį. Žaidimas tęsiasi, Vinalesas. Aukšta trajektorija, paleistas kamuolys ir čia 2 ženklės svečių persvara. Kelinė svečiai. Tiesa, tik 2 ir rytas. Butkevičius, besibaigiant atakai skirtam laikui, likos įmetė Lietkabelis. O, Gytis Masiulis. Atsitimus rungtynėse. Klaida. Butkevičius, Bičkauskis nuo lentos. 2 taškai, koks Vilniečius prieš buvo. Džordžia po krepšiu. 2 taškai, puikiai sugeba sužaisti derinį Lietkabelio krepšį. Oi, kaip žaidžia Augustas Marčiulionis. 2 taškai. Visiškai sustojęs bankas, nei tas pats su visa pagarba Keitas Bensonas. Oi, koks epizodas į nesekundę. Dovis Bičkauskis jau rūksta į priekį. Radzevičius, ilgas 2 žingsnis, 2 taškai. Ir pranašumą Maldūnas jau keliavo į pagalbą. Girdžiūnas meta dar kartą ir vėl pataiko klaipėdietis. 2 iš eilės, Mindaugo Girdžiūnas. 17-oji pergalė, Girdžiūnas vėl meta į krepšį ir dar kartą pataiko klaipėdietis. Šeštadienį Klaipėdoje žais rungtynės su Neptūnu. Užmestas kamuolys Butkevičiui. Butkevičius, 2 iš eilės dėjimas. 80 ima kamuolį, pas dar atšokdamas atakuoja krepšį ir viskas. Aidi finalinė šių rungtynių sirena. Vilniaus rytas laimi 10-ąjį kartą iš eilės BetSafe LKL rungtynės 81-67.